Sveiki. Pone Kuodė, teigiate, kad koronaviruso sukeltos ekonominės krizės akivaizdoje mes per mažai imamės žingsnių galvodami apie ateitį. Kokie tie žingsniai turėtų būti ir apie ką mes nepagalvojame? Na, tokiais atvejais kaip koronavirusas reikia vadovautis ledo rytulio taisykle. Buvo toks garsus ledo rytelininkas Vainas Greckis, kuris sakė, kad, na, kodėl jisai geras, jo klausdavo. Sakydavo, todėl, kad aš žaidžiu ne ten, kur rytulys buvo, bet ten, kur jisai bus. Nu va, tai iš principo, vadovaujantis, kaip sakant, Vuhano patirtim, daug vyriausybių galėjo žymiai anksčiau imtis tam tikrų priemonių, apimant ir karantiną, ir sienų uždarimą, ir socialinį distancijavimą, ir būtų problema žymiai mažesnė. Nes dabar kai kuriuose šalyse jau nėra kontroliuojama, sakykime, JAV, kur ten daug šnekučių ir gudručių yra, sugeba turėti statesnę trajektoriją viruso plitimo negu Italijai pastaruoju metu, kuri absoliučiai nesusivaldė su šito reikalu. Na, tai iš principo daro, na, tą ateitį sunkiai dabar nuspėjama, nes, na, visi epidemiologai rekomendavo tokią, na, kreivės plokštinimo strategiją, kad neperkraut sveikatos apsaugos sistemos, kad na, pabandyti laimėti laiko, nuimti tą piką ir panašiai, bet ne visom šalim tas pavyksta. Tai apmaudu tai, kad kai kurios šalis gali tiesiog pasiduoti kaip norėjo daryti Borisas Džonsonas Didžiojoje Britanijoje, bet buvo suprotintas vieno iš savo universitetų, kad tai yra visiškai baisi strategija su gausybe mirčių ir nieko nepranašesnė ekonomiškai greičiausiai. Ir, na, vėlgi, pasaulis turi dabar nuspręsti, arba jis kovoja visas, jeigu jis nekovoja visas ir kai kurie pradeda pasidavinėti ir kitiems sumažėja, na, nežinau, noras galbūt kovoti su tuo. Pone Kuodė, šiomis dienomis kaip tik ir Amerikos, ir Vokietijos, tiek politikai, tiek ekspertai kalba, rašo apie tai, kad reikėtų sekti Singapūro, Pietų Korėjos, Taivano pavyzdžių ir jau netrukus galbūt nuo Velykų atveržti varžtus verslui, leisti verslui pradėti veikti, na, su tam tikromis saugaus elgesio, žinoma, taisyklėmis. Kaip jūs į tai žiūrite? Ar nereikėtų verslui jau dabar, ne dabar, bet po 2 ar 3 savaičių leisti pradėti veikti? Na, strategija labai pavojinga. Tiesą pasakius, viruso trajektorija yra tokia, kad iš esmės vieno ketvirčio užtenka, na, vien trijų maždaug mėnesių, kad žinot, ar tau pavyko ar ne. Tai tos 3 mėnesius, aš manau, galim pakentėti, kad tuo įsitikintume, o po to jau žiūrėsim. Aš nemanau, kad ekonomikai bus geriau dėl to, kad žmonės liks su sugriuvusiom infrastruktūrom. Sveikatos apsauga, pavyzdžiui, kuri tada nebegalės padėti jums ir kovojant su kitom lygom, ir kad sugriuvimas infrastruktūrų automatiškai turbūt lems, na, sugriuvimą ir valstybės. Tiesą pasakius, nu, ne ta, kaip sakant, tiesioginė prasme, bet pasitikėjimo prasme, gebėjimo valdžios valdyti tokias situacijas. Jūs manote, kad Lietuvos ekonomika gali atlaikyti 3 mėnesių karantiną? Na, matot, daug tos ekonomikos, taip žiūrint plačiau, net nebuvo tvari. Tai yra tie visi skraidimų, ta visa industrija, reiškia, kur ten kokio nors firmų vadovai skrenda 200 kilometrų, nes jiem kažkaip nefasonas į traukinį įsės. Tokie dalykai nebuvo tvarūs ir gamtosauginė prasme, tiesą pasakius. Daug kas buvo daroma iš skolos, iš skolintų pinigų, tai nemaža dalis tos ekonomikos nebuvo tvari. Tai mes jos nelabai ir pasigėsim, tiesą pasakius, tokiais mastais, kokiais jinai egzistavo. Bet antra vertus, na, valstybė, Europa kažkaip gal susijims ir imsis tų visai netradicinių priemonių, kad, na, paremta ekonomika per tuos kelis mėnesius. Nes esmė yra praktiškai išgyventi iki joninių. O po to jau prasidės tas toks kitas etapas, kai tų užsikrėtimų dar bus, bet tai jau bus tokie daugiau pavieniai, nemasiniai, kurios jau išmokus šitas pamokas bus galima išgaudyti, na, metodais, kuriuos visi žino. Tai yra tokiais taškiniais, nebeskelbiant kažkokio masinio karantino
su ekonomikos uždarimu. Sakot, išgyventi iki joninių, bet štai didžiausios Europos ekonomikos Vokietijos ekspertų taryba prie vyriausybės prieš kelias dienas informavo, kad Vokietijos ekonomika atlaikys ilgiausiai 3 mėnesius su tais skolinimos ir išlaidų mastais, kurių reikalauja koronavirusas. Ar Lietuvos ekonomika gali atlaikyti tiek pat, kiek Vokietijos? Manau, kad 3 mėnesius tikrai galim ir, kaip sakiau, epidemiologiniai modeliai rodo, kad iš esmės užtenka tų 3 mėnesių, kad suvaldyti tą virusą. Bet tam, aišku, reikia ryštingesnių priemonių, ne taip, kaip yra dabar, kai mūsų vyriausybė bando išdaužyti uodus kambaryje, kuriame langai atlapoti. Nes dar slidinėtojai, balinėtojai visokie gali grįžti, reiškia, dar čia kelia pretenzijas kažkokias, kad steikai, matot, biškį perkepia vynas vidutiniškos kokybės. Na va, tai šitas nesąmonės reikia pabaigti. O kaip jas pabaigti? Reikėtų jūsų manimu įtraukti aktyviau policijos, kariuomenės pajėgas, kaip suvaldyti tą minę, kuri nenori laikytis reikalavimo? Pabaigimo būdu. Jeigu tu turi pamatinę problemą, pabaig ją. Uždaryk tos langus, kuriame kambaryje, kurioje gaudai uodus. Sąmoningumas išugdomas tokiais atvejais, na, priemonėm, kurios veikia. Daug šalių užsidarė sienas ir užsidarė jas taip, kad na, nauji uodai nebeiskrenta. Ką mes čia išdarinėjom, tai man suvok sunku, reiškias, kaip sakant, priminsiu, aš jau mėnesį rašau Facebook'e apie tai, kad vis dar išskrenda lėktuvai į Bergamo su naujais turistais, po to, kai vyriausybė buvo paskelbus ekstremalią padėtį. Ačiū.